Sveiki, šiandieną turiu jūsų treniruotę, mūsų bendro fizinė pratimėlė, viso kūno, kihon kata stovėsinu ir kihon kata blokų smūgių, jūs kojų smūgių. Pagrįsiu čia planas treniruotės, pabandysim padaryti. Gerai, pakšta, pakrėmė metelės, dešimt kaitę, skambėlė čia. Ir man iškis.
Išdėlis. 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 Vaitas smirtas. Na, išviesi. Ir bandai išsidėti. Ir ką matėjau? Paprastas pratimėlis. Atsigulti. Kojas po savim. Ir atsigulti. Palaikymu. Gerai, šiandieną. Ką darom? Darysime pirmą sakorį pradėsim. Šuoliukai priekį atgal į kairį dešinę. Jo, pradėsim nuo paprasto mūsų puolimo. Šitą, na, va. Kumštukų ir šaliukai į priekį, atgal. Pradėsim gal nuo kojų, jau nuo kojų. Tai yra varliukai. Varliukai į priekį, atgal, į kairį ir dešinį. Ne, viskas vietai. Tau nereikia toliau. Va, vič. Šonai į priekį. Ny. Šonai. Šonai. Vienas. Tokius penkis. Vič. Ni. Uš. San. Uš. Si. Uš. Du. Tai. Tris. Vienas. Ni. San. Si. A. San. Si. Ir penkis. Vienas. Vienas. Samai. Čia. Gerai. Atskirpojom. Gerai. Pirmat. Išgirma. Pirmat. Išgirma. Atmars nukai. Pirmat. Laikom. Išlipę. Pirmą. Laikom. Išlipę. Gerai, šiuliukai. Antarimu. Šokam į priekį. Atgal. Į kairę dešinę. Principas toks pats. Tas pats principas. Tik tai stengiamės tai daryti su dubliniu. Rankas šiek tiek dirba, bet daugiau dubuo. Nuleidom dubinį, šuliukas į priekį. Nuleidom dubinį, šuliukas atgal. Nuleidom dubinį, šuliukas į kairę. Nuleidom dubinį, šuliukas į dešinę. Čia yra vienas ir penkis. Ni. Pasarai. Či. Či. Ni. Pasarai. Či. Trys. Či. Ni. Pasarai. Či. Dvi. Či. Ni. Pasarai. Či. Gerai. Pirmas. Iškirba. Pirmas. Iškirba. Okay.
Ir sekantis mėsiukui, tai būtų... Tai būtų atsirinkimai kojos keltus. Atsirinkimai daro. Kojos keltus. Šiek tiek sulėtas ir atsirinkimai. Ni, san, či, go, rik, sit, et, kru, zi, ič, ni, san, či, go, rik, sit, et, kru, zi, ič, ni, san, či, go, rik, sit, et, kru, zi. Kas tam pam, bus. Išvyka. Vas. Išvyka. Antras. Kojų pritraukimas. Stengiamės ištiesti kojas. Keliamės daro posūkį. Ir keičia vaikas. Ič. Ni. San. Či. Du. Rik. Sit. Et. Ku. Zi. Ič. Ni. San. Či. Du. Rik. Sit. Et. Ku. Zi. Ič. Ni. San. Či. Gu. Rik. Sid. Et. Ku. Ič. Zi. Gerai. Gerai. Pirmas. Iškina. Pirmas. Iškina. Gerai, pasipas. Labai gerai. Skirpojom. Stengiant centimėlis. Šiandien yra tichonas. Tai yra stovėsime katą. Ne, darysime į kairę, dešinę, tiesiai, į kairę, dešinę, tik tai kliokų, bet bus stovėsime, skirtingų stovėsime. Tai pirmas stovėsime, zirkutų dačiai. A ne, zirkutų dačiai. Antra stovėsime, kokutų dačiai. Trečia, sančių. Ir kaip jau ta. Ketvirta, kyva dačiai. Va tokia sąlyga. Tai bus kairė pradėma, ne? Zekucu dačiai. Gedarma rai. Pokucu dačiai. Sotaukė, sančia dačiai. Učiukė, kyva dačiai. Žiūrėkite. Toliau, zekucu dačiai. Gedarma rai. Pokucu dačiai. Sotaukė, sančia dačiai. Učiukė, kyva dačiai. Žiūrėkite. Zekucu dačiai. Gedarma rai. Kokucu, sota ūkė, sančia dačiai, ūčiukė, kyva dačiai, kyje. Okei, zekucu dačiai, viena varai. Kokucu dačiai, kucu dačiai. Sančia dačiai, ūčiukė, kyva dačiai, džiūnskai. Vėliau, zekucu dačiai, viena varai. Kokucu dačiai, sota ūkė, sančia dačiai, ūčiukė, kyva dačiai, džiūnskai. Sėmčių tūdačių, nedarbojais, kokūnų tūdačių, sotūkė, sančių tūdačių, ūčiukė, kyba dačių, džiūtų kyje. Toliau, zėmčių tūdačių, nedarbojais, kokūnų, sotūkė, sančių tūdačių, ūčiukė, kyba dačių, džiūtų, zėmčių tūdačių, nedarbojais, kokūnų tūdačių, sančių tūdačių, kyba dačių. Jėra tūdačių, žyvasite. Tokia kata, kichon kata, ją reikėtų, iš pradžio vieną kartą, jūs ją turėtumėte daryti kokį, nu, penkis mažiausiai, penkis kartus pakartoti šitą katą. Tada reikia stengtis, kad paaižiūrėt zekucu, ne, zekucu, žemas vaisa, ne, kokucu, tokia pat, neturi skirtis aukštis, vienam lygiai, sančinačiai, reikia šiek tiek. Sulektom kaitėm dubuo išvastas, ne? Ir kyvadačiai. Kyvadačiai taip pat aukštus labai panašus. Galvos man santymetrų žemiau. Tai vat, taip reikia daryti kartą žemai, kad viskas būtų žemai. Su blokiais su pačiu, ne? Zekucu buvo darėm nedarbarai. Sančia sotaukė. Taip, visiog kokucu darėm. Sančia dačiai. Učiukė kyvadačiai.
džiundutį. Šitie smūgiai dominuoja šitą katę. Tiek į kairį, į dešinę, tiesiai į kairį, į dešinę, grįžimas gal, kairį, į dešinę. Jau tokia technika. Namuose dirbu nuo 5 iki 10. Jeigu galite 10 padaryti, kuo jūs norite sustiprinti, ne? Galite pabandyti padaryti 5 taip ir pasiimti dar svorį kažkokį, ne? Tenai vamaliukų porą, po pusantro litro, arba po 5 litrų. Ir padaryti be blokų, bet ginai stovėsime, pritūks. Pamatysit, kiek svorį padėsit, ant kiek pagerės jūsų stovėsime. Tai va, čia toks mėlis. Toliau sakės. Šiandieną blokai smūgį kichonas. Kichonas, kaip daryti kichoną? Kichonas yra kichon kata. Yra kata vietoje, man labai gerai namuose treniruotis. Visai yra padaryti tokią katą vietoje daryti. Tai kad jūs galėtumėt namie treniruotis. Tai daug vietos neužima ir labai gerai. Yra 10 judesių, aš trumpai greitai parodysiu. Tiksliau, pirmoji eilė eisim prie pačių blokų technikos. Blokai. Viską darysim iš zenkucų, stovėsim iš paprasčiausiai zenkucų. Po to galėsim, aišku, jūs galėsim keisti, skirtingas stovėsim. Nu, tai čia esu didingesis variantas. Bet pradžioj padarykim paprastas, ar ne? Gerai, tai prasideda nuo blokai mūsų. Zenkucų dačiai stovėsim. Ir darome viršutinį bloką, plus gerą cukį. Eč. Ny. Sako, čia žiūrėtų, kibadači, iš čia, o čia dubuo ir įsitėsi. Vėl grįžtinti bloką darome šonu, o smūgį ištiesta plytą. Eč. Ny. Eč. Pagrindas šitą principą suprasti. Tai yra, iš kibadači, įsimtų su dubinu, tada bus jėga, tada pajausite jėgą. Bet jūs turite padirbti šitą 10 kartų, ne? Vano, ič, ny, sami, či, go, rei, se, hat, hu, ciu, ciu. Arna, keičiam kaitę, kita pusė, 10 ranką blokas, kairės minus. Vano, eč, mi, sami, či, go, rei, sed, hat, hu, ciu, ciu. Gerai, gerai, mas, iškūtų. Mas, iškūtų. Čia buvo džiogų snukė, gerai, pirmas blokas. Pats kaip paprasčiausiai, ne? Toliau, sekantis blokas, gėdam barai, gerai, antra kombinacija. Gėdam barai, gerai, pabandom. Gėdam barai, plus gerai, gėdam barai, gerai, gėdam barai, gerai. Pats blokas pasisukam. Galite kojo į kūdzį kūdzį, bet jūs šiek tiek pasisukit pečiai. Ir matot pečiai vietą. Pečiai pasisukat ir po to vietą. Sirašiam. Eč. Mi. San. Či. Go. Rei. Si. He. Hu. Ciu. Ciu. Antai keičiam kuitę. Kita. Zite. Toliau blokiukas. Plusumim. Panam. Eč. Mi. San. Či. Go, rei, se, ha, hu, ciu, ciu. Antra, keičiam kuitę. Gerai, mes kitom. Tai buvo antras blokas. Trečias blokas. Soto ūkė. Blokas iš išorės į vidų. Plius gerą cukį. Ne, galį ranką. Pabandom. Tai būtų tačiai. Blokas soto. Ūkį iš už galvos, vieną ranką užsirėjau kaklą, sėmėmės į raktikulį, antrą už galvos. Ir tada darom visi visą tokią viską nubraukėm iš šoną, visas atakas atėmančias, visą tam galinę ranką smūgį. Tadvič, my, sang, či,
Va, eik, sėdė. Ha, hu, čiū, ši. Antakės prasilėsime. Iš kitos pusės. Van več. Nyni. Sang. Či. Va. Apsirašiam. Eč. Ny. Sang. Či. Go. Hey. Set. Ha. Ku. Su. Su. Ėmė. Gerai. Juos. Viso tokį gerą. Gerai. Koncentruotas visi iš trūstų. Naudojas jėgą išdirbti. Jėgą greitį. Gerai. O, dirbant. Galima įsidirbti. Bet ir turite dėti pastangų. Dubuo. Čia pasijungi iš kojų imtyvą, iš kojų. Iš kojų perdantį rankas. Blokas su ranka, smūgis blokas su ranka, smūgis. Gerai, toliau, sekantys. Učiūkė, učiūkė. Blokas pažas į išorę, plus gepučiūkė. Taigi, pirmatsi. Pabandu. Sėkui sutačiai, stulėsime pradėti. Pažas į išorę, plus gepučiūkė. Ači. Ni. Sang. Chi. Go. Ring. Set. Ha. Hu. Su. Su. Ai, kaip pusė. Kaip pusė. Ech. Ni. Sang. Chi. Go. Ring. Set. Ha. Ku. Su. Su. Tai va, keturi blokai. Pagrindiniai mūsų. Ir yra minis kiho. Kiho. Tai va. Blokai. Jau judesi. Tai yra judėjimai. Stovėsime. Kaip kata, bet jinai vietų įskatavusi. Va, panašiai mūsų kata namuose, kaip modifikuota kata, dabar pasikėtė baliai koronaviruso, ne, keičia kojas. Čia nereiks keišti, viską visi mėtai. Pradėm, kikomis kata. Su džiogi ūkė gepučiukį. Na, į kairę. Iš visų dešimt visių. Kairė. Džiogi ūkė gepučiukį. Dešimt. Džiogi ūkė gepučiukį. Jesi. Džiogi ūkė gepučiukį. Kita pusė. Džiogi ūkė gepučiukį. Atgal. Džiogi ūkė gepučiukį. Į dešimt. Gepučiukį. Į kairę. Tiesi. Kaip gerai. Į kairę. Į dešinę. Jėmė. Tai va, toks kata. Darosi dešinį visių. Kairį dešinį. Tiesiai kairą. Vandinį. Žartuot. Šitą išmoksę galėsite mokytis bazinę techniką pasikartuoti. Čia visą techniką galima kartuoti. Visą techniką šitoje kata. Šitoje kichon kata. Ne, jūs darote prieš keturis priešininkus, ne, priekį, gal, kairį, dešinį. Į visas pusės jūs dirbate šitoj stovėsime. Tai va, po to galima keisti stovėsimas pagal jūsų reikalingą kliu, kokią jums reikalingą techniką. Tai čia dabar pradinis etapas. Tai va, tai šitą kichon kartą jūs namuose galite prisiminti ir techniką pasitobinti. Toliau, antras būtų gedam marai, jakučių, ne, kairį, pradėjau, gedam marai, į dešinį, gedam marai, tiesiai, viena kai kepučiukai. Atgal. Atgal. Kepučiukai. Į dešinę. Kada varai. Į kairę. Į dešinę. Kada varai. Į kairę. Į dešinę. Dešinę judesių. Grįžtame į vietą. Taip, čia buvo antra kata. Dabar trečias variantas. Būtų učiūkė. Učiūkė, atsišau, sotaukė, sotaukė. Gerai, viską darom tą patį, tik tai plus sotaukė. Pabandom į kairę, pasisukom, sotaukė. Dešinė, sotaukė, iš priekis, iš kitos. Iš kitos. Į dešinę. Į kairę. Į dešinę. Į kairę. Į dešinę. Vienas. Štai, čia buvo
su bloku sotukė. Numatė. Ir toliau gerpučiukė. Pučiukė, sakė, blokas. Pučiukė. Jarpučiukė. Taip pat. Pučiukė. Jarpučiukė. Pučiukė. Pučiukė. Jarpučiukė. Pučiukė. Jarpučiukė. Pučiukė. Jarpučiukė. Dešimt. Pučiukė. Jarpučiukė. Kairė. Pučiukė. Jarpučiukė. Dešimt. Pučiukė. Jarpučiukė. Į kairę. Hop. Ir dešimt. Hop. Jarpučiukė. Grįžta. Vieta. Tai va, keturi variantai. Blokai. Keturi variantai. Ir dar vieną kartą. Būtų. Učiukė gedam marai, plus marota cukė. Učiukė gedam marai, plus marota cukė. Čia reikėtų iš vietos šiek tiek padėti, ne? Yra. Viens. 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 Priekinė ranka visą laiką učiukė. Nepamirškite. Čia jau marota cukė džiodė. Tai, kita pusė. Či. Ry. Si. Ha. Ku. Čiu. Čiu. Gerai, nu ir papandom dabar tikrom katą. Su šitą Nu, visus pozicijas ir rankos pumpuojasi, jaučiasi, kiek viskas dirba blokiukai, viskas pumpuojasi. Gerai, šitą techniką. Dabar pabandysim sujungti visas šitas kombinacijas. Penkias kombinacijas, pirminė daryta kiekvieną skirtingą. Bus sudėtingiau, sudėtingesnis variantas, ne? Tada darom į kairę džiovą pusę, gerbų cukį. Į dešinę, sodaukė, gepusukė. Į kairę, učiukė, gepusukė. Atgal, gėdam, gepusukė. Grįžtam atgal, učiukė, morot. Į dešinę, džiodamukė, gepusukė. Į kairę, sodaukė, gepusukė. Dešinę, učiukė, gepusukė. Į kairę, gėdam, gepusukė. Dešinę, učiukė, gėdam, morot. O tokia technika, irgi taip pat. Reikėtų pašlifuoti, jeigu jūs norite atidirbti. Reikia daryti, mes dabar padarėm visą po vieną. Reikia daryti viską daryti, po kokius minimum 3 kartus. Minimum. O maksimum iki 10. Nu 10 daug. 5. 5 padaryti. Po 5, po 3 kartus. Po 3 kartus užteks. Po 3 kartus. Bet reikia, sąžininkai, atidirbti kiekvieną kombinaciją, kurią parodžiu. O kiekvieną kombinaciją po 3 kartus. Tada jūs užfiksuosite tą, ką darote, ne? Ir dabar pabandom patį paprasčiausią pirmąjį džiovą nukį, jakų cukį, plus mają gėrį, ne, su pojūtė. Pabandom, kairė. Džiovą nukį, jakų cukį, mają gėrį. Dešinė. Džiovą nukį, jakų cukį, mają gėrį. Į kairę. Džiovą nukį, jakų cukį, mają gėrį. Pasimokime. Gal. Į kitą pusę. Džiordan mūsų mūsų. Grįžtam atgal. Džiordan mūsų kiausiai. Mai gerai. Į dešinę. Džiordan mūsų kiausiai. Mai gerai. Kairė. Džiordan mūsų kiausiai. Mai gerai. Dešinę. Džiordan mūsų kiausiai. Mai gerai. Kairė. Džiordan mūsų kiausiai. Mai gerai. Tai į dešinę. Džiordan mūsų kiausiai. Mai gerai. O tokia kombinacija. Būtų plius koja. Ne? Sekantis pasimėlis. Keičiam, darom poziciją sotaukį jakų cukį. Sotaukį jakų cukį. Ir mušam mavašį. Smūgis mavašį. Čiūdant džiodant. Ką esu? Nu, gal čiūdant arba džiodant. Jeigu norite dirbti čiūdant, tai dar čiūdant. Jeigu gedant, tai gedant.
Jeigu džiono, tai džiono. Jūs galite patys pasirinkti, kokią norite iš tų trijų lygių, ne? Tris lygiai. Džiodam, džiodam, džiodam. Vienas iš tų lygių, kurį norite atdirbti, aš tris kartus darote, tris skirtingus lygius daryti. Taip pat mane galima irgi daryti. Pirmą kakatų padarykit, antras mane pilvą, trečias mane džiodam, ketvirtas gali būti mane kelią. Tai jau visi iš tėvus galima naudoti. Toliau. Soto ūkė gerai cukį, plus malašį, nu, džiojimas. Soto ūkė gerai cukį ir malašį džiojimas. Va tokia kombinacija. Ir aš jam į kairę. Soto ūkė gerai cukį, malašį džiojimas. Soto ūkė gerai cukį, malašį džiojimas. Soto ūkė gerai cukį, malašį džiojimas. Gerbcukį, kojas mūgis, jo. Pabandom. Učiukė, gerbcukį, eilio. Učiukė, gerbcukį, eilio. Učiukė, gerbcukį, eilio. Taip, čia buvo su učiukė ir toliau su gėdama raitė. Vieną raištį užšyra. Užšyra. Pasimokyti, kas nemoka užšyra, pasimokyti. Užšyra, pagalas išyra, kulną pasukti. Ne? Pasukti kulną, tada teisingis dubuo. Ir bus teisingis judesys. Taip, atsirašėm gerai. Gerai, kairė. Gėdam varai. Gerai, suki. Užšyra tada. Gėdam varai, suki. Ir toliau. Viena margė. Užsira. Viena margė. Užsira. Viena margė. Sugi. Užsira. Jau. Vienas. Tai va, buvo keturi variantai. Ir paėtas, ką kitėlė. Učiūkė. Viena margė. Plus margė. Skaičiuot. Ką kitėlė. Pamanu. Kaki gėri, mes mažai naudojame, o tai vat pasimokyti. Kaki gėri, tai yra išsuptas smūgis, išverstas mamašis, išverstas mamašis. Pabandome kairę. Dvigubas blokas, učiukė, morotą cukį, kaki gėri. Šiame, kita pusė. Dvigubas blokas, morotą cukį, kaki gėri, su galinė kvadratas. Dvigubas blokas, morotą cukį, kaki gėri. Ne? Dvigubas blokas, moras, kakį.
žiemas. Tokia technika. Būtų 5 kombinacijas. Ir paskutinės būtų visos 5 kombinacijos skirtingai smūgiai svorio. Blokai skirtingi, smūgiai tie patys jėgų sūkiai ir smūgiai svorio taip pat skirtingi. Tai yra blokai skirtingi, smūgiai rankom jėgų sūkiai yra kartuojas tas pats, o kojų smūgiai keičiasi. Prie kiekvieno kūnas. Visai parodysiu, neskubėkime. Ai, kairė. Jordan Kukė, Gerdžiukį, Maikį. Toliau. Sodų Kukė, Gerdžiukį, Prašydžiu. Toliau. Učiukė, Gerdžiukį, Jopa. Gedambarė, Gerdžiukį, Uši. Dvigubas blokas, dvigubas smūgis, plus kaki gyvi. Jo, toliau, į dešinę. Džiotų ūkė, jatsukį, maikė, kaip. Sotų ūkė, jatsukį, mašinio. Į dešinę. Učiukė, jatsukį, jo, kutidana. Į kairę. Vienam varai, jatsukį, kušyra ir dvigubas mokas, parodą, kiekį, jėmai. Tai va šitą irgi reikia, tą galia daryti 5 kartus pakartot. Jeigu šitą padarysite, pausite kaip tėvinčiai, jūsų technikos lygis paukš. Tai yra blokai, smūgiai, viskas, kaip sakant, susidėlios labai gerai į automatizmą. Jei dar vieną noriu tik priminti, daleisim tik tai blokai, tik tai blokai, ne? Tai kairė džiodanukė, sotaukė, učiukė, gedambarai, dvigubas blokas. Toliau, dešinė. Džiodanukė, sotaukė, učiukė, gedambarai, dvigubas blokas. Į kairę. Džiodanukė, sotaukė, učiukė, gedambarai, dvigubas blokas. Kitas. Džiodanukė. Sunaukė, kučiukė, gedamarai, dvigubas. Viskas su viena priekinė ranka. Džiodanukė, sunaukė, kučiukė, gedamarai, dvigubas blokas. Tai dešimt. Džiodanukė, sunaukė, kučiukė, gedamarai, dvigubas blokas. Kairė. Džiodanukė, sunaukė, kučiukė, gedamarai, dvigubas blokas. Į dešimt. Džiodanukė, sunaukė, kučiukė, gedamarai, dvigubas blokas. Į kairę. Džiodanukė, sunaukė, kučiukė. Gedambarai, dvigubas blokas. Į dešinę. Džiodanukė. Sodų pučiukė, gedambarai, dvigubas blokas. Jėma, toliai, pažymė. Tokia technika. Tai būtų dar sudėtingesnis variantas, tai būtų skirtingo rankų. Darote bloką su kairė, kitą bloką darom su dešinė. Kitą darom su kairė, kitą su dešinė. Po to darom sekantis buvo su dešinė, tai su kairė pučiukė. Tai čia būtų dar sudėtingesnis variantas. Jūs galite tą lygį taip pat padaryti. Tą padaryti papildomai, jeigu jūs norite pasitreniruoti, ypač vyresni mokiniai, jūs šitą atidirbinėjate. Kuo jūs sudėtingesnis kombinacijas darysite, blokus sudėtingesnius, tuo lengviau kovoji. Tuo bus lengviau kovoji, pagausite priešininką ant gynybos, jūs galite pasiginti, pradžioje nekovoti, dirbti antrų numerių, kaip jis antrų numerių, tai reiškia, jūs dirbat blokuojantas, gynatės, kartais kartais nuo karto permušit, o tai pagrindė gynyba. Ir atrasti momentą, kada priešininkas jau bus pasipęs, atsiras spragos, ir tada galės užpulti, padarys stiprų smūgį tą vietą ir laimėt kovą. Tai va, tai čia šitie dalykai mokina, jeigu jis ramytojai jūs kovojate. Jeigu jūs gerai išdirbsite blogus, kovojate su ramu. O jeigu bus ramu kovoj, automatiškai priešininkai bus rasti. Tai va, tai mes to ir siekiam. Mes to siekiam, kad treniruotės visus dada prie to, tobulėti, būti, kaip čia pasakyti, nepasiekiamų priešininkų, nepasiekiamų. Kaip tie pasiekiam? Kaip tie pasiekiam? Galima judėti gynybą kojomis, yra gynybą kojomis, yra gynybą blokais. O gynybą kojom tai yra, tai mušę per koją, o patitraukę koją.
Mūšiai korpusą, o pišėje iš šono. Į kitą šoną, o pišėje. Tai šį dar naudoja tokius. Iš tai šį labai geras variantas. Mūšiai krūtinę, atsitraukiam. Mūšiai pilvą, atitraukiam pilvą. Mūšą daleiskim tiesiai į savo sveską ir pasiskum šonu. Pasiskum kitą šoną. Praslystas mūgį. Nekliūna. Tai va šitie dalykai. Kovoj. Čia jūs jau kovoj pradėsit pajausti. Bet reikia tų kovų turėti. Reikia dėl to mes dalyvavome varžybose, kad jūs suprastumėt pačią esmę kovos. Kaip kiekvienas atras, aišku, savo kelią atranda, bet bazė, šaknis yra čia. Tai va, reikia jas dirbinėti. Tai va, tai dėl to nespjaukite į karas, nespjaukite į junginius plogų. Nes tai čia yra bazė, čia yra šaknis. Jeigu šaknų mes neturim, nu, tai mėnesį be šaknų, kiek svarės, vėjas prapūsus. Nieko, ne. Kaip sakė, kažkas pradarė tokias sąlygas, kad norėjo padaryti kaip masę, padaryti sąlygas ir uždaroj patalpoj, kaip dabar mums suvarėtus į būtus, kad mes niekur neišėkrėm. Tai va, medžius pasodino tenai medžius, o ten jie nebuvo. Ir medžiai paprasčiausiai sužinė. Visi medžiai būtų. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, mes turim gauti stresų, mes turim gauti tų blizgių piškutį, kad galėtumėm užaukti stiprus, nepalūštinti, kad vėjas, audra mūsų nenuneštų. Kai audra plytų po vėsidinį, jį nenuneša vėjas. Tai vat, principas toks. Pakovoti su audra. Gerai, toliau, kam dar reikia. Dar yra kombinacija viena. Jau, kovinis variantas. Čia, aišku, galite jūs savaitį šešėlinį darbą daryti irgi principu to pačiu judėjimu. Ne, 10 judesių. Čia yra superinis variantas namuose treniruotis. Čia yra universalas šitas variantas. Tai jūs pabandykit. Dabar toksai irgi tokia patkata, tik tai bus su bloku. Jūs atsisukat į kairę, darom bloką su kairė koja, blokuojam nuo smūgį per koją. Stengiamės bloką daryti iš šoną kairę. Iš šoną kairę. Ginamės, iš šoną. Tai va, į kairę. Pasisukoti, tik tai pasisukoti iš karto blokas, op, tada 1, 2, 3, 2 tiesų vienas kabliukas, ir plus pavašyti šiuo. Į kitą pusę atsisukot, blokas, su priekinė koja darome bloką, tada su priekinė ranka, 1, 2, 3, ir su galinė pavašyti šiuo. Tada atsisukot, vėl darote bloką, vėl 3, plus pavašyti šiuo. Kitą pusę atsisukot, darote bloką, tada 1, 2, 3, ir numašyčiuot. Tada vėl atsisukot atgal, vėl dar bloką. Su 3 ir numašyčiuot. Tada į dešinę. Dar bloką. Su 3 ir numašyčiuot. Kai bloką. Su 3 ir numašyčiuot. Į dešinę. Bloką. Su 3 ir numašyčiuot. Kai bloką. Su 3 ir numašyčiuot. Į dešinę. Blokas. Su 3 va tokia kombinacija. Čia buvo kombinacija tokia fiksuota. O jūs galite bandyti šešėlinį dar padaryti į visas pusės. Kurti kombinaciją. Kiekvienoje pusėje padaryti savo kombinaciją. Savo. Vat, pavyzdžiui, kairę pasisukau. Op, op, op. Į dešinę pasisukau. Op, op, op. Į kairę pasisukau. Kaip čia būtų dar vienas variantas, papildomas, ne? Na, pradėjau, sutukau. Čia sutukau, pradėjau, kitą fangą. Klekato. Į dešinę. Blokas, pam, pusmygis. Į kairę, blokas, pam, pusmygis. Į dešinę, pam, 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 į kairę. Tada, tak, pam, į dešinę. Pam, pušim, pam, pušim. Jėma, vienas. O tu, fermentė. Ir jungiant laiką, 3 minutės ir daryti palei šitą kikon, palei kikon, šešėlinis darbas atgal. Tai yra, reikėtų padaryti 3 raundus po 3 minutės, tokį kaip parodžiau pačio galą. Ne? Tai bus jums dar papildomas atgalas. Matot, kad mes dirbam lietai, jau uždusiu. Tai dirba maksimaliai greičiu. Taip pat užduosim, ne? Gerai. Taip, pabaigai šiandieną dar norėjau
padaryti 100 cukių ir 100 mamašį džiogų. Ne, pabandysim. Surišam. Jūs išklausot informaciją, darote, žiūrite video, ne, atėjo jums pratimėlis, reikia padaryti 3 kartus. Jūs sustabdėte, padarote 3 kartus, žiūrite toliau. Ir gausit jums treniruoti. Čia aš parodau jums kažkur tai, va dabar laikas rodo, 5 minutės. Tai jums treniruoti galiu stesti iki valandos. Ne, ir daugiau. Neperginkite. Treniruokitės. Mes dabar sėdim, valgom, daugiau nieko nedarom. Gali treniruotis 3-4 valandas. Tai tik tai bus į naudą. Tai tik bus į naudą jums. Jūs grįžti iš karantino, būsite geriausias kovotojas. Ne? Kodėl? Todėl, kad kiti sėdėjo valgyti. Ne? Prie kompo grojo. Žaisti su kompiuteriu. Counter-Strike žaidžia, dar kažkokį žaidimą. Pralošė. Atsispaudimai. Pralošė. Pritupimai. Pralošė. Atsilenkimai. Ne? Po 10, 20, 30 gali didinti. Tada bus nauda. Tada jūs padarysite, kaip sakom, treniruotę. Žaisdami kompiuteriu. Padarysite treniruotę. Tai vat aš ką noriu jums palinkėti, kad jūs neužsibūtumėt, neužsisėdėtumėt. Ten sako į lauką negalima. Kodėl negalima? Reikia. Reikia važiuoti dviračiu, bėgti krosą, turnikai, lygiavietės, šaudynės šokinėti. Tai va šitie visi pratimėliai. Jo, jeigu turi gatėliukų, susidėkite maišelį į krepšį. Bėgit su maišu, su krepšiu. Aš kaip darau treniruoti? Mano treniruoti rytinė. Bėgiu krosą. Su maišu 10 kg. Prabėgau krosą, padarau šešėlinį darbą, padarau kapas, padarau kultūrininkas, lygiavietės, prisitraukimai, atsispaudimai, sugadėliai, šešėlinis darbas, šaudynės. Vat šitie dalykai, kasdienybė, vat laisva diena, vieną dieną aš prašau treniruotę, kitą dieną aš vartuoju. Važiuoju su dviračiu prie jūros, nuvažiuoju prie jūros, padarau kapas, padarau techniką, šešėlinį, kojas pralavinti, šešėlis ant galo, kokias ten galėsim 10-15 minučių. Nu, tai čia yra kasdienybė. Atspaudimų kiekis. Tai va, norim dabar cukrų. Ne, 100 cukrų. Pasirašėm. 100 cukrų. Sankčiam dar čia. Ištiesa rankytė. Pasirašėm. Eč. Mi. Sank. Či. Go. Rei. Si. He. Ku. Ču. Ču. Eč. Mi. Sank. Či. Go. Rei. Si. He. Ku. Ču. Ču. Vidíš, eč, mi, san, či, go, rek, se, he, ku, ču, ču, eč, mi, san, či, go, rek, se, he, ku, ču, ču, eč, mi, san, či, go, rek, se, he, ku, ču, ču, eč, ni, san, či, go, re, sen, he, ku, ču, ču, šešia dar. Eč, ni, san, či, go, re, sen, he, ku, ču, ču, pina dar. Eč, ni, san, či, go, re, sen, he, ku, ču, ču, šešia dar. Eč, ni, san, či, go, rek, sen, he, ku, ču, ču. Devinač, eč, ni, san, či, go, rek, sen, he, ku, ču, ču. Mas, reiškia, mas. 100 smūgų, ne? Ir 100 pamašį džiogą. 100 pamašį džiogą. Nu va. Pabandom. Thank you.
gerai. Kėdimas, iškėdimas. Kėdimas, iškėdimas. Skirpojam. Pusę padarėm. Dar 50. Gerai. Važiuojam. Šimtas stupių, šimtas pavarščių. Nieko baisaus, viskas įmanom. Mano svoris 108 kg. Tai man jau jaučiasi. Šimtas stupių. Dabar jau jaučiasi. Bet metam apie šį svorį, numesim vieną kitą nuvaus. Tai yra 100 kg nuvaus. Jumaičius svoris. Jumaičius ir visai. Nes jeigu šimtų nesiriu, tai dar, reiškia, nežemais. Tai va, jokavai, gerai. Tai šiandieną tiek informacijos, tiek norėjau šiandieną. Osu.